taip ir paties ir rodo. Blogis realiai egzistuoja iš tikrųjų. Realiai egzistuoja. Kaip asmo, netgi sakyčiau, reiškia. Mes kalbam apie meno krizę. Mes kalbam šiandien apie mokyklos krizę. Mes šiandien kalbam apie bažnytinę krizę. Viskas šitas pats ir tavo ir mano. Jeigu šiandieninis aktorius dar jisai sielvartautų dėl kitų ir darytų tą laišką rašyti tą kūrinį kitam žmogui, tai būtų menas kaip Štaineris sako, be religinio jausmo negalimas, be kito. Iškia, dėl kito sielvartau, dėl to mes visi labai esam artimi. Tu sielvartau dėl to, kaip jį prisibels, individą prisibels. Tas pats, jeigu mokytas nustoja mokytis, jis įsivaizduoja, kad tai, ką jis dėsto, yra jau dogma. Ir jis išmokės, tada mirtis. Viskas. Iškiai yra kelionė. Kelionė kartu su mokiniu, su kuriuo tu eini į mokyklą, kuriam sakai, kaip pat atrandi, va kas yra kelionė. Dėl to tikėjimas man irgi yra kelionė. Svarbiau yra užduoti teisingą klausimą, negu žadėti, pavyzdžiui, labai įdomu, žadėti teisingą atsakymą. Bet žiūrėkite, pačią sistemą, iš to plaukia mūsų gyvenimo būdas, iš tikrųjų plaukia. Mes visi norime ko. Prašau. Bet jūs taip reikia atsakymą. Aš žinau, bet žiūrėkite, žadėti teisingų atsakymą. Jau automatiškai. Juk žiūrėkite, aš noriu kartu su tavimi ką daryti. Svarstyti, jis nesako, Mykolai, tau nieko neprieštarauja, jis sako, suprasti, tu norėjai suprasti. Ir jis sako, kartu su tavimi svarstyti, kartu su tavimi svarstyti. Taigi, tačiau mes laukime, aš tikiu, kad jeigu Sokratas eitų čia, jis dustų nuo šitos, nuo mūsų sistemos. Dialogas. Dialogas yra klausimų kelimas. Teisingai, jūs man atsimote, kaip ten Faidonė? Arba ne Faidonė, yra valstybė visi. Sokratas viską daro. Klausinėja, vis kelia naujus klausimus. Tačiau jisai sako, suprasti, jisai supranta, kas yra pedagogika. Aš man kalbu žinai, kiek jam sako. Jisai supranta, kas yra pedagogika. Jisai. Klausimus klausė kryptingai, ne šiaip savo kas, apie vietą paskui, ai, kas čia, jis eina, jisai girdi, ir dar kas, tie klausimai ne šiaip savo, jisai to ištraukė kaip kas, kaip pribuvėja, kaip ta, kur, pribuvėja, ne, kūdikį ištraukė, tarsi slypi mumise, kas, kūdikėliai mažimintis mūsų pačių, jisai klausia, ima vienas šnyplės, nežinau, ko dabar ten traukia, niekas nebandžiau. A mes jį žinojame. Tu turėsi žinoti. Taigi, vienas šnyplės paima klausimo, kitas šnyplės paima. Jisai traukia, tarsi kas mumise yra. Jis nori, kad iš tikrųjų ką? Na pagaliau čia įsijungi. Aš noriu kartu, ką? Su tavimi, kartu su tavimi pasvarstyti, na nėra per tavos tiesos, galutinės tiesos padėjimas. Mes padarom stabą. Kada stabas atsiranda? Kada atsiranda tik ritualai? Religija tampa kaip po muziejinė vertybė. Reiškia, jūs ten gyventi savo vienolyne, vaidintų pijau tą vienolį, jūs įtiktų, ką norite, o mes gyvensim savo gyvenimą. Mes jūs sekularizavom, atstumėm, jūs nesikiškit vaikai, mes norim ateisim, mes jūs norim, pabučiu savo ranką, pagerbsiu. Kitaip sakyčiau, netrukdyk mums daryti verslo. Viskas tapo prekė. Šiandieninis jaunas žmogus daro filmą ne tam, kad jūs norėtų kažką pasidalinti ir pasakyti, arba filmą, arba knygą rašo, ne, jis nori ją parduoti. Bet mano visi, aš susidinku kasdien su šitais menininkais, tu taip su mokytais susidinti. Visur pradavimas vyksta, nu tai ką tu nu. Gerai, jūs galite man pasakyti kokią sceną iš savo spektaklių? Nu va, pavyzdžiui, kas man sėdė ant kėdės scenoje ir valgo nugaros. Gerai. Kas tada? Nieko. Jisai sėdė ir valgo makaronus. Gerai. O ką tai reiškia? Nieko tai reiškia, absoliučiai jėgos. Prasmė, suprantat, jis paprasčiausiai sėdė ir valgo makaronus. Tai kaip jis
Alkanas? Aš nežinau. Bet aš noriu žinoti, suprantate, čia yra visas skirtumas. Jeigu tas jūsų makaronų valgytojas nėra alkanas, tai yra tik apsimetinėjimas arba meninės pratybos. O jeigu jis yra alkanas, suprantate, tai jis patenkina savo tą fiziologinį poreikį. Suprantate? Aš suprantu, kad jūs tas makaronų valgytojas galėtų būti dalykai suvaidinti, bet tai prieštarautų jūsų tiems makaroniniam koncepcijom, ką? Žodžiu, taip, gyveno dykumoje, atsiskyrėlis buvo. Ir žodžiu, kažkuris tenai iš tų čiabųjų beduinų ateidavo pas jį pastoviai išveikėtis, patarnavo, nu žinai, vienuolis kažkoks dykumoje gyvena, puskvaišys taip toliau. Tai finaliai gavosi taip, kad jis per visą savo gyvenimą atvertė vieną vienintelį žmogų, va tą beduiną, atvertė į tikėjimą. Ir įsivaizduokit, bažnyčiai jisai paskelbtas misijų glaudėjų. Misijos turimo vieni milijoną, kai tu atverti milijoną, tai jis kitis milijonį. Vieną vienintelį suknistą beduiną atverti. Įsivaizduoju, pasakau, Samaritas pas mane atvažiavo, reiškia, įsivaizduok, didelės firmos direktorius. Labai netikėtinas žmogus. Viską metą ir pradeda kurt Samarito organizaciją. Nupolosi pakelko. Nesvarbu, kokia religija, taip, samaritai yra, reiškia, nesvarbu, kokios tikėjimo pakels. Ir jis tampa laimingu. Pavyko tikrai tai du atverčiai. Vieną alhašą, kuris ateina daug pinigų, aš daugai negersiu. Jis sako, aš taip jam pusantrų metų daviau. Jis sako, mačiau visą istoriją parduotuvės ir vėl, ir vėl. Jis sako, vieną kartą, sako, aš atėjau, jis atėjo ir sako, žinai, sako, tu mane pribaigi. Tavo, sako, tas gerumas, kad tu man duodi ir vis tiki, pribaigi. Ir jis sako, duok 50 litų pasidarysi torpedą. Nu, tarp atsivalusi, užsigoduosi. Ta, kad bloką vis taisi. Ir jis darė 50 litų ir jis pasidarė. Jis neturėjo dantų, jis neturėjo kur gyventi. Jis paaiškė. Šiandien jisai su dantinės verslininkas sudėjo dantus, šiandien jo paveiks lygus perka, šiandien jisai nustojo gerti, nes jį už va čia va jau gerumas. Bet pusantrų metų, sako Valentu, man reikėjo jo nieko jam nesakyti. Leisti jam būti laisvam savo nuodėmėj, paklydime. Kol jisai daėjo iki tam tikro punkto ir sako, va čia man pribaigė su savo nieko nesakymu. Reiškia, tada jisai, tai jisai susidėjo dantis, reiškia, dabar antrą atvertė, 15 metų reikia atvinti. Sėdo į kalėjimą, nu, aišku, viskas, kaip žinai, daugiaus kalėjimas, taip toliau. Bet dabar dirba pas įvairuotojų. Nieko jis nenori, tas vaikas. Tai jis iš visų tų muzikantų vieno. Jis dabar, iškiai, kaip sakai, atrodo, kad visiems duona dalyka, duona dėlis dalyka, bet atveria tik tai du. Ir tai yra didžiausia šventinė. Aš jau pamenu šitą. Va, gal jums ir pasakiau, nežinau, bet kai ruošiausi prie pirmos komunijos, va, pyplys toksai buvo, ir pamenu taip, močiutė visada, kai tik sekmadienis, viskas eina į bažnyčią dabar ir kada reitų normaliai, ne, ten 8 valandą ar kada, žinai, sekmadienį galvoju, pamėgosiu, dabar į mokyklą nereikia, ne, į bažnyčią. Tau galvoju, dieve, nu gerai. Einam sėdžiu, žinai, reponas pamokslo sakraš, ir taip, močiutė, klausykis pamokslo. Gerai, gerai, tu atsisėdės, dabar kėlė tikras jis padarbės. Nu ko, aš žinau, atrokas ar pirmokas. Nu gerai, tai įsivaizduokit dabar ką. Dabar kelia tokie mūsų ruošiai pirmai komunijai ir sako taip. Va, vaikeliai, įsivaizduokit, kai mes būsim danguje pas dievulį. Mes dieną naktį melsimės ir šlovinsim dievą. Aš galvoju, ai, už ką tokia bausmė? Na, nes to prasme suprantu. Man bažnyčiai ten pasėdėti reikėjo pusę valandų, galvoju, ai, numirsiu, aš tai... O čia dar davant kėlė, sako, viskas, amžinai turėsim melstis ir melstis. Tai jau galvoju, ne, ne, jau, jau nereikia man tos bausmės, tikrai jau įdavimu, tai nenori. Nes reikės numelstis, suprantas. Tai, dabar taip. Aš jums ir noriu pasakyti, kad šiuo atveju įsiklausykime tai, ką apaštalas Paulius sako. Sako, be paliovos melskimas. Taigi, paverskim, nieko nelaukia mūsų darbo malda. Taigi, tai reiškia ne darbą metam į šoną, bet pakeičia motyvą.
Taigi, ryte aš kepu kiaušinienę, pavyzdžiui, arba jūs žiūrėjote stovykloje, nu ką, plaunat bliūdus, ar ne, reikia plauti po pasipavarimus. Čia aš atvažiau, žiūriu, vaikinai grindus plauna. Nereikėta! Suprantate, aš ir noriu jums tai pasakyti. Pakeisti motivaciją. Taigi, kodėl aš kepu kiaušinienę? Įsivaizduoju, jeigu mes padarysim taip. Nu, kepu kiaušinienę viešpatį ir va šito savo darbo noriu tiesiog tave pagarbinti. Įsivaizduoju, dieve, aš atlieku šitą darbą, pavyzdžiui, plaunu bliūdus, plaunu indus, ar ne? Arba plaunu grindis, va kad ir čia stovykloje. Dieve, va šitas mano darbas tegul bus kaip malda. Ar jūs įsivaizduojat, kiek maldos, aš nežinau, minučių jūs užsidirbat? Ar suprantat? Tai išeina, gaunasi taip, kad jūs dirbat ne vien tik tai, tai atsiprašau, meldžiatės ne vien tik va, čia susirenkat vakare į koplyčią, čia pagėdat taip toliau, nu va, ras pusę valandos, ar ne praėjo. Įsivaizduokit, pavyzdžiui, kada jūs plaunat čia grindis, plaunat ne vien tik dėl savęs, plaunat dėl visų. Taigi ir galite iš karto pasakyti, kad nu va Dieve, aš šitą darbą noriu atlikti dėl visų mūsų. Bet tegul tai bus mano malda tas darbas. Suprantat? Gaunasi tada taip. Aš meldžiuos ne vien tik savo lūpomis, kad sveika Marija, ten ir vanelė, ir taip toliau. Meldžiuos netgi savo rankom. Suprantat? Plaunu grindis ir tas atliekamas veiksmas yra tarytų malda. Ar suprantat apie ką aš kalbu? Taip, va, čia buvo atsakymas teisingas. Mūsų viduje slypi kažkas, kas nenori, kad mes melstume. Mūsų viduje slypi kažkas, kas bijo, kad mes melstumėmės. Va būtent todėl ta malda ir užblokuoja. O pasakysiu jums taip, kad visi mes žinom, kas tai yra, kas bijo. Visų pirma, va taip, blogis, jisai labai bijo maldos. Nesuprantam, Dievas yra panašiai kaip šviesa. Ir žmogus yra visiškai laisvas, ar įsileis Dievą į savo gyvenimą, ar ne? Panašiai kaip, tarkim, užuolaidos, ar ne? Įsivaizduokit kambarį, kur naktinės storos užuolaidos. Dienos metu, saulėta diena, tu užtrauki užuolaidą, tamsu kaip naktį tam kambarį. Ir suprantat, Dievas tai yra šviesa, kuris stovi tau prie lango, šviečia, bet per tas užuolaidas šviesa neįeina į tavo gyvenimą. Kada tu meldiesi, tu paimi tas užuolaidas ir praskridi. Taigi, va tada Dievas turi teisę įeiti tavo gyvenimą ir staiga, va tą tamsą, imti apšveisti. Na taip, o aš, pavyzdžiui, pastebė, aš turiu bėdą. Aš kartais, nu čia va negerai, va, man kartais atrodo, kad, nu man švaisto mano laiką. Tarkim, su beleko sėdėti, va kartais man toks durnas laikas, durnas jausmas, kad darytų, aš švaistau savo laiką, žmogų švaistau savo laiką ir taip toliau. Gerai, žinai, kas bijau, man atrodo, garbėtrožų. Aš tau skaisiu, kas man yra, aš nemoku. Aš, pavyzdžiui, meldžiuosi, skaitau į darbinus, dievas. Aš nepripažįstu kolektyvinės maldos. Kurio prasme? Galbūt mano voda per jautri, kaip, bet aš ateinu į koncertą, aš negaliu prieš koncertą sėdėti, ateinu, gal stengiuosi ateiti, bet 3 minučių. Nes kad nematyti, reiškia, daugum, galbūt čia yra nemeilė žmonėm. Aš nežinau, bet aš esmė yra, aš kolektyvinį maldą, aš ateinu į bažnyčią, aš noriu, aš nesusikaupiu. Aš supranti, pavydžiu tiem, kas gali, pavyzdžiui, aš išpažinti darau tau ir tau, ar šiandien nusiai, aš tau kas pats šiandien pažintas. Bet forma tokia pati. Aš darau ją pastoju draugam, kiti. Bet esmė yra, aš ateinu į bažnyčią, aš pamatau, meluojantį veidą, nesusikaupusi veidą, kas mane viskas trikdo. Aš kaip vienas ateinu į bažnyčią ir nieko nėra, man būna pasaka. Va. Aš ne, va, čia, ar čia yra egoizmas, ar čia kas, bet aš dar neperžiūriu šito žingsnio. Bendruomenė. Tai va, aš įsakiau savo bėdą, ką tik turėjau lygiai tą patį omenį. Kur sakiau, kad va, negaliu, va, tarkim, kartais aš galbūt taip išsireiškiu, kad tarytum toks jausmas, mano laiko švaisto dar ką nors. Aš turiu į tą patį. Ar pati galvė, bet aš tam, supranti, aš ateinu ir aš vienas būdu ateinu, aš galiu sėdėti valandų valandą. Bet žiūrėk. Melstis galiu, kaip malda, gali būti kunigas.
Kai aš pamatau koketuojantį, meluojantį, muistantysi, matau formą, aš galbūt tai yra nemeilė žmonėms, aš nežinau, gal aš nežinau žmonių. Sakai, išorinį sakai, matau nesusikaupusį veidą, nesišaipantį veidą, taip turiu. Vienas iš meilės aspektų yra, priimkite žmogų tokį, koks jis yra. Taip, mylėk artimą pat save. Aš pavyzdžiui, ką kultūrą. Koks jis, Aš vat pavyzdžiui, supranti, aš vat seniai pastebiu, aš turbūt, va dėl to ir negaliu, kaip sakiau, va jaučiu, kad ar tai vaikas kažkas, ar vienas vatas, kur mes įvardinom vos ne puikybė, galbūt tai yra puikybė, aš nesugebu priimti kito žmogaus tokio, koks jis yra. Mes su tavim, jeigu tu sakai taip, aš pavyzdžiui tas pats, aš priimu tik tokį toks, koks jis yra panašus į mane. Aš dar nesugebu priimti kito, kuris nepanašus į mano, kuris netiki mano dievas, kuris netarnauja, aš dar jo nesugebu priimti kaip po žmogaus kito. Aš noriu, kad kiekvienas būtų panašus į mane. Čia yra baisus, aš galvoju dar. Mano draugai, čia tą pirmąjį ne vieną, čia visų vieną vieną, bet aš žiūrėkit, aš manau, ties to, galbūt iš tikrųjų reikėtų, bent jau aš dabar galvoju, galbūt bent jau man šitoj srity reikėtų, nes... Man tai tas pats aš. Aš sakyčiau taip, jeigu tai yra galbūt tikrai, galbūt ženklas, jeigu jau tik, kad nemėginsiu kartu su kitu melstis, ir klausimas, kodėl negali melstis? Todėl, kad jis yra toks ir toks, kodėl aš gėdžiu iš kur aš turiu gėdėti žmogų iš tikrųjų. Todėl, bet kurioje jame potencialiai slypi absoliutus gėdis. Yra polinkis netgi pačiam didžiausiam nusikaltėliui, reiškia viduje, tai yra ta dieviška šviesa. Jame absoliutus. Jeigu šito nebūtų, sako, aš tikrai negėdžiu, čia vieno žodžio, sako, aš tikrai negėdžiu. Ir jeigu aš važiuoju į pietų dieną Amerikoje, kur aš sėdu į tą prigrūstą tą autobusą, pajusti, o jie sako nemalonus, girti ir keikiasi ir panašiai. Kodėl? Kodėl aš einu į blogiausią valgyklą valgyti? Aš prarastas, aš savo prarastas žmogus, jeigu aš jame nematyčiau to absoliutaus. Jis pasako, labai drąsiai, absoliutaus gėrio, jeigu nematyčiau. Jis antrėjo, aš tau tada iškart paklausiu Pijos ir tavęs. Man čia apie man labai yra įdomus dalykas. Vat gerą Albinas pasakė, Dievas gėris. Aš matau žmoguje pradą gėrį, dėl to aš tą žmogų myliu. Tai yra dogma. Tu pasistatai formulę. Nepalieki vietos pojūčiui. Tu pasistatai dogmą, jeigu jame nebūtų gėrio, aš jo nemylėčiau. Tuoj pat galiu išvesti, palauk sekundę. Noriu paklausti paprastą dalyką. Vieną, kad išsiaiškinkim, aiškiai. Reiškia, atėjimas Jėzaus į žemę. Jis pasako, kad per meilę, per gėrį, kurdami gėrį ir meilę, darydami, mylėdami artimą, jūs rasite kelią į Dievą. Dabar tada aš klausiu dar vieną paprastą jūsų dalyką. Kaip jūs įsivaizduojate, ką Dievas yra gėris? Ot man atsakykite vieną klausimą. Ar Dievas yra tik tai gėris? Teologinis dalykas palieka. Ot jūs atsakysite taip, kaip mes jau atsakėm, kad Dievas nėra žmogus. Dievas yra paslaptis. Jeigu Dievas yra gėris ir jūs įvardinate į pirštų badą, tada viskas, kas negėris, yra ne Dievas. Bet aš taip nepalaukim, visi aiškinti, bet štai bažnyčiai girdžiu, Dievas yra meilė. Dievas yra gėris. Ir veda žmogui kosmetiką. Jis pradeda taip šipsuotis. Ir sako, aš myliu tave. Pasisukite į dešinę, pagerbkite vienas kitą. Nekenčia vienas kitas, jis sako, aš jūs linkiu jums šis sekmadienį. Palaukit, vaikai, ar mes nenueinam vėl į dogmą, vėl į stabmeldystę? Ar Dievas yra gėris? Ar Dievas yra ta visuma, kurioje mes dabar su jumis kalbam? Ar Dievas yra vis... bet aš norėtų paklausti vieną paprastą. Dievas yra gėris. Jeigu mes jau įvardinam, tai yra tampa, visa, kas negėris, yra... aš tada mano uždavinys blogiai paversti gėriu. Palaukit, vaikai. Neįsivardinkime Dievo, mes...
kaip jau atšokom nuo vieno daikto. Dievas ne žmogus. Jau ačiū Dievui, mes pamiršome visai dėl debesėlio. Bet dabar mums reikia įžengti kitą žingsnį. Neįsivardyti pojūtyje, aš turiu jaus Dievą, per visumą. Ir nebandykim visko paaiškinti protu, kada mes tik įvardiname, čia gėris, čia blogis, mes čia atsiranda formulės, pagal kurias mes pradam reikalauti, kad kiti taip pat gyventų. Suprantate, bijau apie kažką? Nu, aš tik tai man klausimas toks, ką tu turi omeny, kai sakai gėris? Visą tai, kas gražu. Visą tai, kas švelnu. Visą tai, kas aš kalbu dabar žmogaus, kuris pirmą kartą išgirdo žodį gėris. Gėris nuo vaikystės man buvo, šilta duona, mamo šypsena. Kas saugu man buvo gėris. Ir dabar gėris man. Bet palauk, išmata, vaikui pasakyt, išmata tualete. Tai yra gėris, jis sakys, ne tėvelė. Tai yra, nu kaip tai yra, šlykštu. Vat supranti, aš gėris man eina žodis, kada mes sakom meilė. Pavyzdžiui, bažnyčiai dažnai sako, mylėkit vieni kitus. Gerai, meilė tai yra reiškia šypsena. Yra tas, bet palaukit. Ar apie Dievą mes taip galim kalbėti tokiom kategorijom? Gėris, blogis. Nuo to mes niekada neišsilaisvinsim, nes mes, riboti žmonės, neribotą Dievą bandom apibriežti ribotom savo. Taip, savo dimensijom. Lygiai taip pat, kaip aš pamenu, ar ketvirtoj klasėje mes pradėjom, ar algebra, ar katalį. Ir buvo man pirmą kartą gyvenime, aš pirmą kartą sutikau savoką plus begalybė. Ir aš galvojau, moment, kaip tai begalybė? Nuo nulio iki begalybės, kaip tai begalybė? Ir aš pamenu, kažkaip nugalvodavau, kad bet kažkur toli, labai toli, už mėnulio, už žmonės, už mėnulio, už žvaigždžių, ta begalybė, nu, neturi baigtis. Tai reiškia, man niekaip žmogui ribotam kitaip neateina į galvą, kaip tik, tai vadinasi, riba kažkur turi.